Edgarai, sveikinimai su pergale. Sakyk, kokios mintys po rungtynės? Geros mintys, neįtikėtina. Vėlgi buvo visokių daug kalbų, kad pralošus nebebus kelio atgal, jeigu statistika tą sako, tai gerai, gerai smagu, kad laimėjom, aišku, turėjom didelę persvalą labai ir manau, kad gale šiek tiek pritrūko mūsų drąsos ir buvom neužtikrinti, pradėjom saugot rezultatą, tai gal tik tas dalykas vienas ir liūdina šiuo momentu, bet vėlgi siek, visi geri dalykai susidėjo ir jie nugali tą neigiamą vieną dalyką ir svarbiausia, kad žaidėm super fiziškai ir kovojom ir atnešė tas pergalę. Apie tą kontakto lygį buvo labai daug kalbėta prieš šias rungtynes ir prieš visą seriją. Ar sakyk, šiandien pavyko tą kontakto lygį išlaikyti tokį, koks ir yra būtinas prieš Fenerį? Taip, daugiau mažiau pavyko, vėlgi daug pražangų ir polime ir nereikalingų ir kai metamos baudos jie labai yra patyrę, jie labai žino, kada reikia pasistatyti kūną, kur kažkur suvaidinti ar kažką, tikrai labai patyrė ir tuos pražangos mūsų rungtynėje buvo tikrai labai, kaip pasakyti, baudė. Tie metimai baudų, kadangi ir Datom ir Slukas labai geri baudų metikai, tai tų lengvų taškų, kai jiems labai to reikėjo, tai buvo tikrai momentų, bet sakau, svarbiausia, kad pasidarėm tą pranašumą ir to užteko. Ketvirtajam kelinyje, ar jautėsi tas padidintas Fenerio intensyvumas, kaip viskas atsispindėjo aikštėje tuomet? Taip, sakau, jautėsi, mes šiek tiek gėjom į krūmus vienu momentu, tikrai prisipažinsiu ir šiek tiek sustojom žaist. Realiai savo agresyvumu pasidarėm visą pranašumą ir tas agresyvumas polime dingo ir pradėjom tik tai perdavinėt kamuolius vieni kitam, nustojom agresyviai žaisti, o kas Fenerį labai tinka, nes jie yra tikrai gerai besigiranti komanda ir manau, kad reikėjo kažkiek agresyviau žaisti ir nebūtų tiek daug problemų galėjų. Kalbant apie dėjimus, pats idėjai rungtynių padugojus, perėmės kamuolį. Palauk, perėmė kamuolį iš viršaus, kokios tuo metu buvo emocijos tavo galvoj? Kas tuo metu vyrojo? Tai nežinau, dar buvo apie 2 minutės, gal 7, gal kažkaip. Ir aš tikrai parbėgęs pasakiau, kad čia su jais tikrai dar nieks nebaigta, nes, nu, matot, kokiu lygiu yra iš tikrųjų komanda, kaip sugrįžo į rungtynės. Buvo tiek, kažkiek pritruko atkarpa 3 minutės ir viskas grįžta į rungtynės. Taip, kad vėl po šito pralaimėjimo jie atvažiuos į Kauną tikrai vėliniškai sunku. Kaip jums pavyko per 48 valandas taip pasikeisti, kad matėm tokias 2 skirtingas rungtynės? Taip gerai, kaip pasakyti. Vasaros laiką grįžau. Ne, kai taip gerai išpardė užpakalius, tai kažkiek su ambicijos kažkiek pažeidė ir užgavo, nežinau, nu žinot, atvažiuoji į play-offus ir gauni Malkur tą 30 taškų, tai manau, labai puiki reakcija buvo į tos rungtynės ir visiškai nebuvo jokios baimės prieš šito mačą ir visi buvom labai užsivedę ir tikrai sakėm, kad ten buvom ne mes praeitos rungtynės. Ar gerai, o jautiesi dabar, lyg būtum sužaidęs geriausiai karjeros vakarą, tas jausmas prilygtų tam geriausiai? Atsižiūrint ir rungtynių svarbą ir savo pasirodymą? Nežinau, nenoriu sakyti, kad geriausias, nes noriu, kad būtų geresnio ateityje. Treneris prieš rungtynę sakė, kad Žalgiris turi nemažai pranašumų prieš Fenerbahčę. Buvo ten vienas iš jų, ar tai buvo planuota bandyti rezultatyviai žaisti? Turim pranašumų, ne tik, kaip pasakyti, jeigu jie žaidžia mažai sudėtim, tai ir aš galiu, ir Marius gali prieš mažesnį atcentruoti, ir Leo gali. Ruošėmės jų tam padvigubinimui ir gerai įsimėtėm perdavimus vienu momentu, tai tie pranašumai tikrai yra, jau nepaslėpsi Feneris, nes yra mažų žmonių, yra Slukas, yra Diksonas, yra ir Grynas, tai juos galima atakuoti ant uselio, tai kadangi mes turim aukštą sudėti ir fiziškai, kaip pasakyti, galbūt stipresnė tose pozicijose, tai tenais reikia atakuoti ir reikia nubausti jų gynybą. Apie tą paties pergalingą metimą, atrodo, ten tokia chaotiška ataka, viskas griuvo, kaip pats matėte? Visiškas išgintumas. Absoliučiai mes jau išnekėjom po varžybų. Visiškai nesąmonė vyko, kažkoks gimdymas vyko, kažkokį perdavimą ir vienam ten kvadratinė metrė iš rankų rankas man perdavė kamuolį ir aš tik tai išmečiau, tai viskas. Realiai visiška improvizacija ir pasisekė. Nu kaip pasisekė, jo. Atėmėte iš Fenerbahčės namų aikštės pranašumą. Suklybėjo favoritų statusą? Manau, kad nieko nereiškia liokose šią dieną aikštės pranašumas, nes matom, kaip jie žaidžia. Viską atlošį, sakau, per kelias akimirkas ir aišku, namuose visada smagiau yra žaisti. Žinom, kad mus palaiky žmonės, tik tai manau, kad mums reikės kažką panašaus parodyti, ką parodėm šiandien. Tuk, kas ten? Sibet LT.